Tik tai darbė jau, kai būna, supranta, kad galima buvo tenai semtis idėjų, eit pasiklaus, pas dėstyto, darbė jau reikalauja. Tai va čia yra labai gerai ta erdvė, kur gali patys pasibandyti ir gal kai kartais sužinoti, ko nežino. Priverčia studentus galvoti apie kaip parduoti, kaip sukurti produktą, kaip jį pristatyti rinkai ir kokios gali būti grėsmės. Tai šitas modulis leidžia įjungti kritinį mąstymą net ir inžinieriams, ir vadybininkams, ir visą pasižiūrėti procesą vos ne nuo produkto sukūrimo į paleidimo iki rinkos. Aš žmogus išlaikęs tokį modulį, eidamas į verslą ir norėdamas savo kažkokią idėją komercializuoti, jis jau žinos, kaip elgtis, kokius pirmosius etapus, ką jam reikėtų darytis. Tai tikrai sutrumpintų ir padidintų tikimybę jam sėkmingai pradėti savo pirmosius verslus. Įgijau daug naujų žinių, labai daug sužinojau ir tikrai labai siūlyčiau daug kam pasirinkti šitą modulį, jeigu domina verslai ir patys startupai, nes tai suteikia daug žinių, daug patirties gavau iš tų sričių specialistų, kurie jau praktiškai viską yra įgyvendinę. Aš praplečiu akiratį savo, sužinau daug naujų dalykų, pažįstu daug naujų žmonių ir jie visi yra labai skirtingi. Ir tų požiūrių kampų naujų pamatau. Ir va, tas mane labiausiai gali žavi. Aš manau, tai labai naudinga. Ypatingai kalbant apie šį modulį, tai aš visiems ir tiem, kas rengia modulį, ir tiem, kas lanko, tai rekomenduočiau ir po vieną, ir po du kartus čia užsukti. Aš asmeniškai kaip lektorius jau antrus metus ateinu ir aš matau jaunus gabius studentus, kurie gerėja metai po metų. Entreprenerį tu gali išmokyti, kaip nedaryti klaidų, nes visas dažniausiai idėjų yra daug, labai sunku jas užfreiminti, atskirti gerą nuo blogos, investuoti laiką teisingai ir tarkime tada ją išvystyti. Tai yra turėti didesnį potencialą ją išvystyti. Šito kurso metu būtent tai yra padaryta, kad ateina nuo, tarkime, dalis mūsų nuo Lietuvos energijos ar ne vadovo iki rizikos kapitalo fondo kaip Praxia Capital, Donato Kero partnerio ir ypatingai dar kitų entreprenerių aplinko, Paulius Paškevičius ir Justinas Ruška, ne, ir jie gali pasidalinti tokia didelė patirtim, tik tai vienintelė problema, kad studentai turi mokėtai pasiimti ir tarkime labai, labai tikiuosi, kad kiti metai leis studentam sąmoningai suprasti, kad čia yra ne kursas atsiskaitimui, bet kursas, kur iš tikrųjų gali duoti labai daug vertingų patirčių ir kitą kartą formuojant problemas, darys ženkliai gilesnius namų darbus ir išmoks kalbėtis.